Sveiki, aš Vaida Kurpienė. Prieš daugiau kaip 10 metų kovojau su antsvoriu, o šiandien jau seniai nebeturiu 24 kg, nors anksčiau galvojau, kad mano hormonai sutrikė ir neturiu jokių galimybių atrodyti štai taip. Dabar esu dietistė, 2 vaikų mama ir su dideliu malonumu ir meile padedu kitiems pasiekti tų pačių rezultatų. Be kančios, be valios ir su dideliu pasimėgavimu maistu. Sveiki. Sakoma, kad savo kūną reikia mylėti toks, koks yra. Visiškai sutinku. Tačiau kartais atrodo, kad tie keli kilogramai numestum ir viskas bus gerai. Tik tai tie, kad bėgi, lėki, kažko kitų užsiemi ir savo laiko nebelieka. Šiandien turiu nuostabią viešnę. Inetą Stasiulytę, aktorę, kuri dirba labai daug. Bet čia viską nesimato, bet atrodo labai, labai liekna ir labai graži. Tai dėl to ir yra tokia liekna ir graži dėl to, kad dirba daug. Tai net, labai dažnai būna, kad žmonės daug dirba ir tada, kai jau atsisėda, taip ir pavalgo. Tai kaip tavo diena? Aš dirbu daug, atsisėdu, pavalgau daug ir tada vėl dirbu ir vėl lėkiu ir... Aš nežinau, kažkaip tai viskas, man atrodo, daugiau yra, aišku, viskas yra sudėti ir maistas ir visa kita, bet labai daug priklauso nuo mūsų, kaip mes save priimam ir kaip mes save vertinam ir kaip sekasi susidraugauti su savim, su savo kūnu. Ar atsibūdus iš ryto pasižiūri ir galvoju, o Dieve mano, kas šitą pabaisa, ar galvoju, kad, nu... kokio gražumo užtinimas. Ir tu žinai, kad jisai vis tiek už valandos, už dviejų visai praeis ir ta prasme gali pasidažyti ir savo pasidaryti, kokią tu nori gražuolį ar ten, ar tiesiog užsidaryti ir tą dieną viską atšaukti ir niekur nekelti kojos, bet čia yra susitarimas su savim, kaip su savim draugauji ir kaip tas vidinis balselis tau sako, draugauk ir gerai, nori nieko nedaryti, nedaryk, nieks nepražus, nieks nepradinks, bet kažkaip pasilepinti tą dieną, atsistatai, tada pradedi žiūrėti, kad laikui bėgant ir tie kilogramai tirpsta, nes automatiškai, kai pradedi rūpinti savim, pradedi galvoti, ką tu valgai, pradedi galvoti, kokius turi žalingus įpročius ir pradedi galvoti apie daug dalykų, kas sieja, nu, tiesiog, nuo ko priklauso sveikata ir nuo ko priklauso grožis, kas labai, pavyzdžiui, sėdi bumba. Non-stop ir sako, kad jo, čia tau lengva, kai tu tokia kūda, čia, žinai, viską ir darbų yra, žinai, ir čia, ir ką tau ten reikia daryti, kai viską moki, žinai, taigi čia ateini ant tos scenos padarai, ką tu išmokai, tai čia, ką čia tau daryti, ta prasme, dar, a, gali pajuokinti, nu, ir viskas, nu, ta prasme, jeigu toksai požiūris, nu, tai sėdėkit, kaip sakyt, nutukusios ir skūskitės toliau, arba imkitės veiklos visokiais būdais. Ar kreiptis pas tave, ar pas kokią Virginiją, ar pas kokią Natašą iš Maskvos, jokio skirtumo, darykit kažką, nu, ta prasme, imkitės veiklos, nes, nu, į kitus mot ranka, kad jiems yra lengva, o pačiai žiūrint, nusirengus nuogai prieš veidrodį yra net gėda žiūrėti į save, arba, ta prasme, šitaip neatsakingai elgtis su Dievo dovana, atėjai į šitą pasaulį, gavai vienintelį tą kūną šitam gyvenimui. Ir lygiai tas pats, kas gyventi namuose ir sakyti, jesu, kokie šlikštus namai, nu šakės. Nu tokio šlikštumo namai, kad nu nematyti namai, nu va tiesiog, o šakės, kokie šlikštus paveikslai, kokie užuolaidos, o spinta, puh. Ir taip visą gyvenimą. Tai yra mūsų namai, kur mes esam čionais, tai yra lygiai tas pats. Tai tada įmi ir darai. Nu tai taip, arba neimi ir nedarai. Ir savo mėgaujas, savo sakydama kiekvieną rytą, kad o Dieve, kokia negražiam name gyvenu. Žinai, čia labai tiktų ta frazė, kad jeigu nori būti lieknas ar liekna, tai elgi su savim kaip su liekna, ar ne, būk lieknas ir tada tas kūnas prisitaiko, nes jeigu nori būti lieknas, nu, tarkim, čia nebūtinai apie lieknumą, čia nuo plaukų spalvos iki kitų dalykų, bet jeigu tu elgiesi su savim vienaip, o nori, kad būtų kitaip, tai taip nesidaro. Ne lieknus mes norim būti. Ir ne kažkokios tai kitokios spalvos, o mes norim kažkokios savijautos, kurią patirsim būdamos lieknos, arba pakeitusios spalvą, arba pakeitusios akių spalvą. Mes kažkokios patapsim. Nes ir įsivaizduojam, kad tas... Ta savijauta. Taip, ir galbūt aš suliekniejus ir ten pasikeitus svoriui, nukritus,
aš nesijausiu tos pilnatvės, ką aš iš tikrųjų norėjau pasiekti. Tai vat, mielosios, atsisėdam ir išsisprendžiam klausimą, ko aš noriu iš tikrųjų, ta prasme, kas yra už to, kad aš noriu būti liekna, kas už to, kad aš noriu ten būti kažkokia gražesnė, biški kitokesnė, kas už to slypi? Visiškai teisingai. Aš lygiai tą patį rašiau savo knygai, ant kurios tu viršelė dar ir esi pasirašęs gale. Taip. Tai, kad iš tiesų tas lieknas, tai jeigu suprasti lygiai tas pats, kaip būti lieknam arba numesti x kilogramų, taip, kažkokį skaičių rašo. Tai čia lygiai tas pats yra, jeigu sakytumėm, kad na, premiją gauti ir vienas išleis tapetam ir paveikslam, taip. Kitas išleis kelionį, gal ne dabar, bet taupys tam. Trečias rūbams, ketvirtas pasidėsi banke, nes taip geriau, į banką, nes taip geriau jaučiasi, kiekvienas skirtingai, tai lygiai taip pat ir su svoriu. Ką aš iš to gausiu? Ir jeigu motyvas yra tas, kuris iš tikrųjų gali keistis, na, pavyzdžiui, galėsiu šokti per visą naktį, taip, lengviau, taip. Arba galėsiu lipti į kalnus, arba, na, bet koks kitas, kuris iš tikrųjų yra susijęs su, na, mažesniu kūnu, nes iš tiesų yra lengviau gyventi lieknam kūne. Bet kiti norai būna nelabai susiję, pavyzdžiui, būti, susirenta antrą pusę. Pavyzdžiui. Noriu būti panaši į tą vyro meilužę, dėl kurios jis mane paliko. Ir noriu tada kitokių plaukų, kitokių akių, kitokios figūros, visko noriu kitaip. Esam bent jau nuo mokyklos laikų kiekvieną šitą išgyvenus, man atrodo tikrai. Arba gal nusikirpsiu biškai, arba kokius kirpčiukus pasidarysiu, kad būčiau panašesnė, ar kažkas tokio. Vis tiek čianais yra tokie su savim, savęs nepriėmimo klausimai. Ir tie pokyčiai, jie nepriduos nei laimės, nei ko, nesuprantant, kodėl tų pokyčių reikia. Ir ar tai darai iš dėl to, vat labai geras žodis yra, reikia, tai aš visada sakau įsivertinti, ar jums to reikia, ar jūs to norit. Nes jeigu reikia, tai tada labai daug vidinių konfliktų atsiranda. Ištisiniai tokio kovoj, arba tada pasiekė tą norimą tikslą, ir tada vėl atgal. Vėl pasiekė tikslą ir vėl atgal. Tai būna dėl daugybės priežasčių, viena jų, kad pasiekė tą tikslą ir vis tiek taip nesijaučia, kaip galvoja, kad jausis. Taip? Taip. Arba dėl to, kad visą laiką, kiekvieną dieną yra labai dideliai kovoj. Jo, nes kovoju su savim. Su savim. Nu, su tai savim. Iš tikrųjų, ne? Tai sako, aš laimėsiu, o tai sakau, kas pralaimėtų. Taip. Vienas iš tų dalykų, kada, sakai, bėgi, atsisėdu, pavalgau, bet akivaizdu, kad ne per daug. Tai vat, ar jauti sotumą, ar kažkaip porcija kažkokia. Man nereikia prisikišti taip, kad aš ten nebepaičiau. Man patinka pabaigti, kai dar trupučiu ką noriu. Nes aš žinau, kad tos lėkštės nu niekas nepaims nuo manęs. Ir dažniausiai dukrytė man labai padeda to klausimu, nes nu, nespėjo aš visko suvalgyti. Va taip bėgom, nu, jau tempia mane, aš tai ten paskutinius dar kasnius dar. Tai būna, kad kažkiek lieka nepabaigiu ir tada atsisuku po kažkiek tai 20 minučių. Palauk, vienas dalykas jau atšalė, kitas dalykas aš esu visiškai soti. Tai ir šiaip, ta prasme, nepriklausomai nuo to, man visą laiką nėra poreikio prisigrūsti. Nes kaip pačia pradžioje minėjai, kad bėgu, daug darbų darau, tada daug prisivalgau, tai tas daug labai yra subjektyvu. Tiek aš noriu tuo metu, kad būt soti. Irgi priklausomai ir nuo laiko, ir nuo oro, ir nuo, jeigu karšta, norisi vienų dalykų prisigrūsti, kitų. Bet visą laiką man yra svarbu, kad pavalgius būtų lengva. Jeigu aš ir, sakykime, ir tos cepelinus suvalgau kokius 3-4 ir man yra lengva, vadinasi, tas maistas man tinka, aš pagal tai sprendžiu, ar man jisai yra gerai, ar jisai nėra gerai. Bet tuo momentu teisingai? Ar... Nu kaip tuo momentu, būna pavalgai ir ar rūgštis kyla, ar kažkoks toksai negerumas, ar tiesiog apsungsti ir miego užsimanai. Tai aš jau žinau, kad sekantį kartą aš jau to nenorėsiu ragauti. Nu, kartais noris tiesiog bulvės, paprasčiausios bulvės. Ar tai virtos, ar tai keptos, ar ten kokios nors tiesiog kažkokio tokio, ar nežinau, riebaliuko, kur kai šaltesnis oras prasideda, vat kažkas tokio užsimanai. Bet šiaip, jo, pagal intuityviai renkuosi. Ar yra kažkokių dalykų, kurių tu nevalgai?
Arba yra, tam tikrų. Yra, pavyzdžiui, tokie grybai slidokai, kur man labai nepatinka, kad ir kokie jie ten būtų prabangus ir ten visokie vertinami. Bet, nu, tiesiog, nu, ne. Bet šiaip, kad, nu, ir viskas, kas susijęs su jos, visokios austrės ir visi tie tokie šliužai. Panašios konsistencijos. Taip, taip, taip. O yra maistas, kuriam tu negali atsispirti? Jo, be saldumynų mano gyvenimas visiškai yra neįmanomas. Nu, aišku, įmanomas visada, bet banguoja kartais labai norisi labai daug visko, kartais kažkaip mažiau, kartais net pamirštu, kad apskritai tokie dalykai yra. Bet šitas dalykas visą laiką kažkaip, nu, svarbu, aš irgi visą laiką išsirenku desertą, kuris yra vertas to. Nu, kad aš tikrai jo noriu, o ne tai, kad aš grūdų ten vieną po kito kišu tą saldumyną ir ten cukrų ten tą. Ne, jis yra pagamintas meistriškai. Ta prasme, tu valgai ir tu jauti, kur yra toksai, nu, fabrikas, kur ten viskas čiuk, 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 o kur yra, pavyzdžiui, koks nors pyragaitis ir tu ten kiekvieną tą sluoksnį prajauti ir tu supranti, kad nu, nieko nuo jo tau neatsitiks. Kitaip sakant, desertam, saldumynam tikrai yra išrankumas. Kad taip, šitoj taip, vietoj taip, taip, jo, man nėra taip, kad aš bet ką saldaus valgau. Ne, man gali būti tortas ten 3 aukštų, 19 skonių ir jeigu jis yra tiesiog suteptas kažkokiais kremais ir ten tokiais, aš nevalgysiu jo. Aš geriau patimsiu kokį grybuką. Kokį nors ir viskas. Tas, kur pačiai labai skanu. Taip, taip, taip. Jo, jo, jo. O valgai taip, kaip sakai, traukiama bėgte, ar prisėdi, pavalgai sukrumpai? Ne, bet nemėgstu bėgimo tokio. Netgi labai nemėgstu valgyti, nejaučiant, kad valgau. Nes iki to laiko, kai aš jau pasirinksiu, ką aš valgysiu, aš tikrai pasirinku, kas man labai labai skanu ir labai labai patinka. Reiškiasi, aš skirsiu tam laiko ir suvalgysiu taip labai delikačiai ir kiekvieną tą vat, su tuo čia tą pamirkysiu, čia tą, nu, tą užsikasiu. Man patinka, kad būtų ir gražu, ir skanu, ir va tas dalykas viskas krūvoja. Aišku, ne visada pavyksta, bet netgi, nu, vat dabar, sakykime, su dukrom vat sėdint ir ten pietaujant ar pusryčiaujant, tai toksai yra, kad mes atsisėdam ir irgi po kasniuką pasidėliojam, kad kuo daugiau aš ją išlaikyčiau prie stalo. Arba jau tada, jeigu kiek prie stalo. Kiek tuoj bus du. Du. Jeigu nepavyksta prilaikyti prie stalo, tai tada klojamės prie teliko kokį nors pledą ir sėdam tenais. Ir kad bent jau parkritusios kažkaip tai tą pasimėgautumėm tuo visu maistu. Tai dabar tas savęs pajautimas čia iš šeimos. Nes labai dažnai taip kaip šeimoj ir užaugę taip maitinasi. Ką žinau, viskas jaučia miksas. Kažkokį dalyką supranti iš šeimos, kažkokius įpročius savo valgymo, gal skonio, kažkokio susiformavimo, kas yra skanu, kas yra įprasta, kas yra neįprasta. Tai tie visi dalykai, pavyzdžiui, aš namie, kai pavalgau pas mamą, aš ten suvalgau dvigubai daugiau, negu šiaip aš valgau. Ir... Nes... Jinai daugiau įdeda? Ar ne, tiesiog aš noriu ten valgyti. Aš ten atvažiuoju, aš ten atsipalaiduoju visiškai. Aš kažkaip skiriu grinai tokiam buvimui. Tokiam, niekur man nereikia lėkti, niekur nereikia lakstyti. Ir man yra labai skanu, ką jinai daro. Bet po to maisto yra lengva. Nėra, kad aš gulėčiau ir sakyčiau, o viešpatie, kiek aš jau man bloga, kad aš persivalgiau ir kažką. Ne. Jei trūksta energijos, na pavyzdžiui, ar būna taip, jeigu būna, kaip sprendi? Iš tikrųjų permastau, ką aš valgiau prieš tai. Ir paskutiniu metu apie tai pagalvoju. Kažkaip kartais pamirštu išgerti vandens. Dėl to, kad prigeriu labai, labai tokį skaičių kavos podelių. Ir aš jaučiu, kaip jinai mane... Ir aš to nebepajaučiu. Bet tas savijautą, jinai man duoda signalą, kad susijungt trupučiuką. Mes esame pratę, kad kava tonizuoja. Tačiau jeigu mes geriam per daug kavos, ir beje ne tik tai kavos, bet žalios jodos arbatos, kuri irgi turi daug kofeino, po tam tikro kiekio, kurį mes viršijam savo dozę, pradeda veikti atvirkščiai slopinančiai. Ir va tas ir būna, kad atrodo turėtų veikti taip ir tada, ką dažniausiai žmogus daro, ne taip kaip tu, dažniausiai daro, kad aha, tai jaučiu, kad prislopau,
tai nu dar vieną kavos išgersi energy, ir dar... Energizerį kokį dar taip, išgersi. Taip, ir dar saldaus suvalgyti. Bet vėl, jeigu taip atidžiai klausantis, tai reiškia, kad pirmiausia pradedi sukti, ką tu padarėjai iki tol taip, ne taip. Nes yra nemalonis savijautą. Mhm. Tai reiškia, pradeda analizuoti ir, kaip aš supratau, iš anksčiau išmoksti savo pamokas, kad daugiau taip. To nekartuoti. Jo, taip. Jo. Ir kitas dalykas, tada ramiai pagalvoja, ko iš tikrųjų tau šiuo momentu reikia, ko norisi, taip? Tu, ko organizmas prašo. Ir va čia ir yra, manau, kertiniai dalykai tie žmonės, kurie yra energingi, kurie yra lėkni, kad jie stengiasi save įsiklausyti, o ne, jeigu jaučiuosi prislopintas, einu dar vieną podelį kavos, dar kažkas, va, ir dažniausiai tas veikia atvirkščiai. Labai daug žmonių, kaip ir pačiai sako, tai va, lėkna, gali viską valgyti ir viską tikriausiai valgai, kaip pati mini, prisikimšu ir valgau cepelinus. Taip. Bet aš visada sakau, kad reikia pažiūrėti visą dieną, visą savaitę ir tada dar pažiūrėti, na, kokie yra valgymo įpročiai. Ir tada jau, kai pradedu tavęs klausinėti, tada paaiškėja, taip. Kad tavo prisikimši ir sočiai pavalgau, taip. Bet dar šiek tiek lieka jo, vietos. Jo, taip. Tada, oi, noriu saldumynų, valgau ten saldumynus, tada paaiškėja. Žodžiu, aš savęs sąmoniai nevaržau. Taip, pas mane va dabar įlystumėt į mašiną, pas mane yra du pakai saldainių, skirtingų. Aš vežiuoju savaitę, aš suvalgiau gal du iš vieno pakelio. Kitus du suvalgiau dėl to, kad dukrytė man juos atidavė, nes pati nebenorėjau, nes buvo suvalgius gal 10 prieš tai. Ir viskas. Nu, jie yra, jie egzistuoja, bet man nebūtina jų grūsti. Tai čia ir yra lieknų žmonių paslaptis, todėl, kad jie taip, čia yra daugiau ne apie faktus, o apie jausmą, kad aš savęs stipriai neriboju, aš valgau taip, kaip jaučiu. Taip. Nes labai gerai jaučiu savo kūną ir jo poreikius. O kada žmonės turi antsvarą, jie labai dažnai būna tą santykį su kūnu praradę. Ir tada jam atrodo, kad jie labai stipriai turi save riboti. Tai pavyzdžiui, kaip pačios prisivalgymas, aš jau šiaip negaliu, ne. Aš įsivaizduoju kaip kitą. Tai nu, jie atsisėda prie stalo, čia 5 patiekalai, 5 cepelinai. Tai gali būti 5 patiekalai, bet aš tikrai apsispręsiu, kad nu, į tą mano skrandelį kas tilps. Ir aš jau pasirenku pirmenybę iš tų 5, galvoju, aha, pirmiausia tą paragausiu, nu šitas skonis man... Nu ne, ir viskas. Ta prasme, jis iš karto ir išmetamas lauką. Tai nepabaigsi lėkštėje? Nepabaigsiu, ne. Aš tokia nemandu. O, tai kaip tai nėta. Ne, ne, va, čia nais aš irgi esu, ta prasme, jeigu vaikam irgi. Aš, jeigu aš įdedu, jie neprivalo pabaigti. Jeigu jie patys įsideda, jie turi užbaigti visą tai. Bet ir tai, ta prasme, negali prigrūsti. Jeigu man sakytų, dabar va šitą pabaig. Nu ne, nepabaigsiu, jeigu aš esu soti visiškai. Pats baig ir būk su savo, ar ne problemų. Tai va čia yra. Ir dėl to labai dažnai net žmonės, kurie kartu gyvena, vienas, tarkim, turi antsvarą, o kitas, na, ir jam atrodo, kad mes valgom tą patį, bet įpratis yra kitoks. Tai tas, kuris turi daugiau to vietos apvalumą. Gyvenime, daugiau šiek tiek užima. Tai jisai lėkštėje tikrai pabaigs, įsidė, nelabai skanu, bet net apie tai negalvoja ir tada tą kitą patiekalą jums. O lėknas tai darys, tai aš tai šito ne, gerą žmogų, tik gerą daiktą reikia dėti, taip, ir tada įsidėsiu kažko kito, kas mane džiugins, gerai jausios, neapsunksiu ir tuo metu, kas man labiausiai taip. Tiks. Mes su dukra vyresnė, irgi turim tokį vieną kitą irgi pasakymą, pavyzdžiui, jeigu koks nors tai ar saldumynas, ar šokoladas, ar kažkas tokio, tai visą laiką pasiklausiam, jau tik atvalgai? O, ar jaučiat, kad valgo? Dabar, ar jauti, ar tiesiog grūdi ten su telefonu, ar kažką, va taip, va. Visą laiką aš jos paklausiu, jau tik atvalgai? Ir jinai tą labai priima normaliai, jinai sako, ai jo, kažkaip, žinok, nebenoriu. Kai buvau, nes čia priaugau 23 ar 4 kilogramus. Ir vis tiek buvo papilnėjimas toks, nu, labai žymus. Ir aš pagimdžiau. Ir man patinka būti lieknai, man patinka, kai nėra celulito, man patinka tie dalykai. Ir aš peržiūrinėjau savo nuotraukas, vat, kai dar su Deividu šokom projekte. Ir buvo viena nuotrauka, kur tokios gražios mano kojos, kur, kaip gražu. Ta prasme, žiūriu šitą nuotrauką ir aš noriu tokių kojų vėl. Nu gerai.
Ir aš žinau vieną dalyką, kad jeigu aš su rauktais antakiais į šitą nuotrauką žiūrėsiu ir savęs čia jau gėdėsiu, nieks neįsipildys. Bet dabar yra reali situacija. Aš dabar esu daug apkūnesnė, šiandien daug didesnė. Ir viskas yra kitaip. Vadinasi, svarbiausia dalyką, ką aš žinau, kad reikia dabar nenerti į savęs tokį paniekinimą ar kažkokį tokį atstumimą. Tada aš tą nuotraukytę įsidedu rankinuką ir nežinau, kiek laiko aš ją nešiojus. Nes vis pasižiūri ir, nu, fainai pamatyti tokį vaizdą. Tiesiog jis toksai, aš taip prisivizduoju, kad taip įsmeginis toksai priminimas, kaip buvo tada ta savijauta tokia, va, tokia. Nes aš nieko specialiai nedariau, aš tiesiog šokau, tiesiog tą, nebuvo, kad aš ten treniruojus, kad ten mano tos kojos būtų kažkokios. Ne. Ir dabar, pavyzdžiui, sportuot aš nenoriu, man nepatinka. Man nepatinka tas... Tave aš suprantu. Žodžiu, ir ką? Ir aš vis tiek, nu, tarp, ne, tas svoris taip greitai, jis nedingsta. O norėtųsi, ką? Atsibudai ir viskas. Yra vienas dalykas, atsakau, ką noriu pasakyti, kad kaip aš aiškiai ištransliuočiau šitą mintį, kad yra toksai atvirkštinis mechanizmas. Mes galvojam, kad jeigu mes priimsim savo šitą visą celiulitą, savo tą apkūnumą, tai tada ką, aš susitaikysiu su tuo ir viskas taip ir bus? Ne. Priėmus va šitą. Sako, Jėzau, koks gražus celiulitas. Jėzau, va dabar tu tokia esi. Bet čia yra tavo... Kitaip sakant, mes, kai iš tikrųjų pradedam save priimti ir save mylėti, tai mes pradedam savim rūpintis, o kai savim rūpinėsi, tu tiesiog nebekiši bet ko, bet kaip, bet kada. Taip natūralu tada būna. Natūralu, kad taip būna. Tada ne iš kovos pozicijos tas jo. Vyksta, o kaip tik iš rūpesčio ir meilės. Nu, kaip galima kovoti su savo namais? Nu, kokia prasmė, ta prasme, tu taip daryti? Kokia nėra prasmė. Prasmė keiktis ant savęs. Bet nes kiek... keiksmai nepakeis. Tai žiūrėk, jeigu jau 3 metus pasikeikiai, matai rezultatų nėra. Nepadėjo. Nu tai pakeis kažką kitaip. Nežinai, kaip vienas tą padaryti, nu susirask specialistą. Vienas specialistas netinka, nu į pas kitą. Plius prijung psichiatrą, ar psichologą, ar koučerį. Nu ta prasme nesvarbu, ne? Nu, vis tiek yra šansų, žodžiu, vis tiek yra šansų. Ir sukūsti, ir supranti, kad visiškai ne čia esmė. Nu va, pavyzdžiui, mano mama, ne, labai... buvo įkvėpta, kai aš pati pradėjau pasakoti apie susitikimą su tavim ir jinai visą laiką, ai, nu kažkaip atmarėčiau kažkaip trupučiuką sulėknėti ir taip ir nors ir šiaip visą laiką buvo nuo savęs figūros ir viskas ten su juo tvarkoj bet vis tiek kažką noriu daryti ir va tada kaip sakyti suvedžiau ta, kaip sakyti, padariau tokią dovaną mamai ir tiesiog jinai sako nebuvo jokio tokio, kad pagal visą šitą programą reikia kažko tai labai atsisakyti ar kažko tokio. Viskas kažkaip tai gyvenimas nesustojo ir nepasikeitė kardinaliai. Nu, bet jos sijonai pradėjo kristi. Ir jai teko tiesiog persipirkti visą spintą. Mums su sesė atsiuntė vieną video, kaip jinai taip užsidėjus sijoną taip laiko ir paleidžia sijoną ir sijonas taip... Tai mes jau buvom sakėm, mama, jau viskas sustok. Bet negalėtinai greitai, aš net neprisimenu per kiek, bet negalėtinai greitai pasiekė tas bet rezultatas. Bet taip sveikai ir nes kai kuriuo aš pačios mamos tai net nesumačiusi gyvai, taip. Tik tai telefonu ir nuotolinėse kursuose. Bet iš tikrųjų labai smagu matyti, kaip žmonės keičiasi ir nes labai daug kas dar įsivaizduoja, kad jeigu jau yra virš 55, tai jau viskas, bet taip toli gražu nėra. Ir man ir yra tas pats didžiausias džiaugsmas, kai žmogus neturi kovoti kažkaip. Čia mano mama yra labai geras pavyzdys. Dėl to, kad iš tikrųjų, vat, kas yra fainiausia, kad gyvenimas sako, aš valgau ir toks normaliai valgau, prisivalgau ir skaniai valgau. Tiesiog kai ką pakeičiau, bet tas nesikeičiau gyvenimas, kad aš dabar turiu kankins, kažko ten privengti. Ne. Aš tavo mamai turiu dovanų. Tikrai? Tikrai. Labai apsidžiaugsiu. Labai noriu perduoti linkėjimų. Ir čia jai bus, galės ir tėčiai gaminti, čia jai bus mytybos planas su elektroninė knyga, tai galės dabar...
visokiausius naujus patiekalus, skanius gaminti ir savo atsirinkti. Labai čia yra kodas, susives savo visus dabar duomenis ir per 5 dienas padarys. Fantastika. Kaip faina, ačiū labai. Labai džiaugsis, žinau. Ir dar knyga. Ir dar. Su tavo pavarde. Čia. Tai linkėjimai dideli mamai ir tėčiui, kad ačiū, tokia gera dukra užaugino ir labai gražia. Aš irgi jiems dėkoju labai. Ir ačiū labai tau, Ineta, kad pasidalinai apie tai, kaip reikia save mylėti, kad nustoti su savim kovoti ir pradėti savim rūpintis ir jausti, ką aš padariau, išmokti, jeigu kažką ne tai padariau. Ne bėda, reiškia išmokstu pamoką ir galų gale esu ir jaučiuosi tokia, kokia noriu būti.